What the fuck, tiesios kaip stiga. Jokių kojų. Tiesiai grindai viską. Iš rankų kala. Patys žiūrėkit, paeisiu šodų, kad geriau. Easy game čia. Čia yra easy game here. Rokas šiandien irgi atsportavo. Kiek Rokas šiandien įdėčia? Jis atproto, čia tu nieko nemoki, nešvaras karevėlis. Klausykit, jeigu jūs taip nepadarot, iš tavęs polo. My game. Nežinau, kad nepadarysi viską. Ahebra, bandysiu frontą, iš visų jėgų kiek galiu. Nu gausis kaip gausis. Praeitą kartą 4 sekundės, davai netemk į gumą, greit varai. Varai viskas. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni. Ui, tu septynės, what the fuck. Molodės. Ir iš karto bekas. Davai irgi laikai. Vienas, du, trys, keturi, keturis, ane, keturis. Ir vieną perėjimą. Ir dar perėjimą į mūsų, davai, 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 davai. Važiuojam. Dar sakė, tiesiom kom bandys, bet negavau, kad ant tiek tiesiom. Lembo išpulo, bičius įmų. What the fuck, kaip išpulo jam ir žiauriai tiesios kojas. Čia ne šiaip visi vingo padarys su lengtom, ten ir hip su koju. Stipriai, stiprus, stiprus. Tikrai, tikrai stipru. Jau 11, jeigu neklysite. Davai, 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 spaudi. Vienas lipa man. Fuck, rankų nebejaučiu. 14. Sorry, hebra, padariau, ką galėjau ant maksą. 14, blemba. Be valios nebus galios. Tai ką, hebra, aš, kaip žinot, mėgstumas lapus, kalsiu savam stiliui, pabandysiu kuo daugiau užpulo, kuo anksčiau. Davai iš. Ui, tu daug. Back lever, žemiau kūdą, o, laikai, laikai, laikai. Skaičiuok, kiek šešių. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši. Elsitas ir lietas kareivėlis. L pozicija, labai, labai sunki variacija. Hard style, tun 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 tun. Easy game for jėmas. Esmė tokia, kad dabar padarau vieną pristumkimą su viena ranka, tada užsitau minutę laikmatį, tada su kita ranka ir va taip kas taip minutę keitelioju rankas ir darau pristumkimą su viena ranka. Tokio būdu keliu jėga, jėga. Tai va. Su kita ranka. Jis čia taip ant speed rapsų, tai užtot. Ir tuosi, ir tada su kita. Jis taip darau, kol nebegaliu. Nu ką, viršyla, mačiau, nusipirkai nuės lygiai greitės. Tikrai nustebinai, kad tau pavyko įsikelti.
Na dabar aš pamėginsiu. Žiūrėsim, kaip man čia dabar pavyks. Kite, opt. Rankos, matai, kaip viršyla įsprogusios, kaip turi būti. Žiūrėk, dar pumpuoja. Kaip tavo viršyla tricepsas. Opa, spaudi, spaudi, spaudi. Laikai, laikai. O, blėt. O, dar pumpuoja pušapsus. Давай, давай, дай. Ва, пумпуя. Impossible sit deepest. Ой, кто? Стипру. Давай, блядь, ты шо, слепец.